stendi prie jo. Mama Čiolį, plauk, virtuvė reikia. Jis kalbyklą. Eik, velniok, nelys prie kebros. Kaip jautiesi, pravuta? Kaip mes ant 2 valandų miego. Va taip. Kaip tai jaučiasi? Aš net negėriau, bet aš irgi girta jaučiausi šiandien. Aš apšutęs vienu tų skarbonkių vaikštau. Nešiau šiukšlį šiandien su maišeliu, bleka, dėjau į stogą. Išgrįžė, ne? Neišgrįžiau, sujudėjau kvapai, apšutau, vos beimėčiau. Indai juokiasi galva, dar vieną buteliuką šiandien timtelsiu ir peškom suslydėm namo. Oi, jisai princas. Skrenda. Kas? Tokio kirptis reikia. Užsidarius kirpyklą šiandien. Jo. Taip ant šoną sukosti. Taigi lako uždės. To parketinio lako. Gerai, jis sveikata. Aš jau geriu. Malu. Taigi išvažiuoju į New York'į tuoj. No. Pakasysiu sveikatą ir už trogą. Ir už 40 tonų. Tai jau grįžo, jau buvo. Matom, iš indianos vyru. Mes jau indianai. Kai buvot nikiai? Ne, tai jis grįžo, mes į mašiną radai negrįžo. O kaip jis grįžo? A tai tu viens parvažiuoji? Ne, aš jau pradėjau ieškoti, tam išėjau, paprašiau mašinos, tai išvariu, pradėjau, blėt, tu ieškoti, gerai, nekuvo. Pradėjau tu ieškoti, nieko nėra.